Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Iš tikrųjų, džiugu labai pranešti mums, kad pagaliau Pietų Lietuvoje atsiranda mobilus patikros punktas. Ir tikrai mes galėsime nukrauti labai labai daug nuo ligoninės, nes ligoninės daktarai tikrai yra įtampoje ir tų žmonių srautai, kurie kiekvieną dieną vis didėja, tikrai nenuteikia maloniai. Tai iš tikrųjų šis punktas aptarnaus visą Pietų Lietuvą ir labai džiaugiuosi, noriu padėkoti visiems merams, visų regionų merams, kurie sutiko siūsti savo specialistus, savo darbuotojus, kurie kiekvieną dieną čia bus ir tikrins. Iš tikrųjų, patikros punktą mes jau buvom parengę praeitą savaitę. Praeitą savaitę buvo įvykdyti mokymai, atitikome visus reikalavimus, tačiau žinome tą situaciją, kad Lietuvoje trūko reagentų, trūko įvairių priemonių, dėl to šis punktas tiktai startuo šiandieną. Šiandieną Alytus gavo tik 30 reagentų, mes tikrai mūsų pajėgumas punkto gali būti didesnis, tačiau šiandieną mes jau turime visus žmonės iki dienos galo užsiregistravusius ir pilnai punktas šiandieną pradeda veikti. Pristatę reagentus, nuvežė tyrimus į Kauną, šiandieną mes gausime naujus reagentus, kiek jų bus ir kiek mes galėsime patikrinti, priklausys nuo to, kiek reagentų miesto savivaldybė gaus. Tai šiandieną turime punktą ir tikiuosi, kad smalsūs žmonės, smalsūs gyventojai čia nesiartins ir nejudės ir tie žmonės, kurie atvyks į šitą punktą, vadovausis visais reikalavimais, kuriuos papasakos mūsų šio punkto vadovas arba koordinatorius Marius Jasaitis. Gal kolegos turite man klausimų, po to manau, kad Marius Jasaitis paaiškins apie situaciją, kaip veiks punktas, kaip atvažiuoti, kur skambinti, kad savavališkai žmonės neturėtų čia važiuoti, neturėtų jie patys sugalvoja, kad pasijauto blogai ir važiuoti čia. Čia ir reikės registruotis, bet apie tai aš manau, kad Marius papasakos. Tai reagentai kiekvieną dieną keliaus, kadangi mes išvežame medžiagas, išvežame tyrimus ir mes iš karto mums gauname naujus reagentus kitai dienai. Kaip valstybė minėjo ir vyriausybė minėjo, kad šios savaitės gale atkeliauja didžioji partija reagentų. Kiek jų bus, kaip bus padalinti reagentai po regionus, jau čia sprendžia sveikatos apsaugos ministerija ir operacijų vadovas. Mere, kaip vertinate situaciją, tai kad informacija, kur galimai korona užsikrėtęs žmogus, tiksliau jau patvirtintas užsikrėtęs žmogus, kuris tai vaikštinėjo, kokie jo keliai ir kad iki šios dienos, nors žinom, kad penktadienį vakare jau buvo jisai apsikrėtęs, o dar šiandien mes nežinom jo kelionės. Tokią situaciją vertinu labai blogai, kadangi penktadienį iškeliavė žmogus į Santariškės, jis jau žino, kad šeštadienį serga. Pirmadienį paleidus informaciją internete, iki šiol visuomenės sveikatos centras neturėjo informacijos. Tai po 2,5 paros neturėjom informacijos, kur to žmogus lankėsi, kur jis buvo, su kuo bendravo ir panašiai. Šiandieną praėjus 3,5 paros mes dar tos informacijos neturime. Ir iš tikrųjų miestuose ar visur kitur kyla žmonių nepasitenkinimas ir baimė, o galbūt tai mano kaimynas, o galbūt aš lankiausi tai pačioje parduotuvėje ir panašiai. Mes iš vis kaip miestų vadovai neturime tos informacijos, kiek Alytuje yra tokių žmonių, kurie savizoliuoja, kiek žmonių yra karantinuojamų ir panašiai. Mes gauname tuos skaičius, kurie pasikreipia į miesto savivaldybę. O kiek tokių žmonių yra, kiek tokių žmonių stovi už mūsų pečių parduotuvėse, mes nežinome. Šiuo metu yra pasikreipusių žmonių ir karantinavime gyvena berods 7 žmonės. Grįžta šiandieną irgi vienas šokių kolektyvas, iš kurį reikės irgi karantinuoti, irgi mes esam numatę sąlygas ir patalpas. Kol kas mes galime priimti tikrai didelius kiekius žmonių, matysime, kiek jų grįž, kiek jų norės karantinuotis, nes kai kurie žmonės karantinavimus turi savo patalpas ir savo vietas. Mes kiekvieną kartą vis ruošime ir planuojame, kur galėtų būti, tai kreipimės į kariuomenę dėl papildomų lovų. Esame numatę patalpas ir patalpos tam pačiam yra miesto stadione. Tai yra apačioje sporto vadinamoje salėje, kur yra moderni įrengta, kur yra visi sanmazgai ir panašiai. Esame nupirkę maisto tiekimą ir mes esame pasiruošę priimti žymiai didesnių žmonių kiekius. Bet tačiau kol kas dar nereikėtų jų priiminėti, nes puikiai žinome, kad dar mes tuos žmonės guldome Vilniuje ar Kaune. Kai užsipildys ten, tada guldysime ligoninė, kai užsipildys ten, tada tik tai tuos žmonės karantinuosime, izoliuosime mūsų patalpose. Kol kas yra tiek žmonių. Tai savivaldybė dabar turi, pagal naujausių nutarimų savivaldybės, turi pasirinkti karantinuotus žmonės grįžtančius. Kiek Alytaus savivaldybė yra pasirinkusi karantinuotų grįžtančių? Kol kas esame pasiruošę šiandienai, bent visus, kiek grįž, mes esame pasiruošę karantinuoti. Turime užšitinai vietų. Dar grįžtant prie to užsikrėtusio asmens, kadangi Alytuje diagnozuotas kol kas kiekvienas patvirtintas, ar savivaldybė
savivaldybė savo ruoštų negalvoja imtis priemonių. Ne taip jau sudėtinga turbūt greitosiai išsiaiškinti, iš kur tas žmogus buvo išvežtas, jo adresą ir įmonė bent jau, kur jis dirba. Nes kiek žinau, jis gyveno Bitinų gatvėje, vadinasi daugiabučiame name. Ne, jūsų informacija yra netiksli. Įmonė savo veiklą yra sustabdžiusi. Man pačiam teko bendrauti vakar su tuo žmogumi, jis jaučiasi gerai, Santariškėse nejaučia kažkų didelių simptomų. Iš tikrųjų, visus judėjimo maršrutus ir visus, kur šitas žmogus buvo, su kuo bendravo, turi atskirti visuomenės sveikatos centras, nes jų yra pareiga sudarinėti kur, kaip ir panašiai. Ir kiek jie gali atskleisti, tai yra priklauso, nes kadangi duomenų apsaugos įstatymas, dėja jis toks yra ir mes jau turim vadovautis, tai jisai draudžia skelbti žmonių vardus ir pavardes. Ar jis ten dirbo, bendravo, nes jūs savo Facebook'e parašėt, kad tas žmogus daug bendravo. Ta žmogus dirbo įmonėje ir jis grįžo 10 dieną iš Dublino, 12 dieną jis pradėjo dirbti. Jis dirbo visas daugiau nei savaitę darbe ir jis bendravo su kolektyvu. Bendravo su šeimos nariais, bendravo, nu, tai yra normalu. Tai mūsų regione veikianti įmonė. Grįžtam prie tų, kurie turėtų karantinuoti. Šiandien sugrįžta 30 dainų iš šokio ansamblio Dainava. Pagal Verygos įsakymą, nuo šiandien jie visi turi būti apgyvendinti savivaldybės patalpose. Jūs minėjote, kad vietų yra daug. Kiek konkrečiai vietų? Tai šiuo metu mes turime sutartis ir susitarę esam su Dzūkijos viešbučiu, taip pat mes turime mūsų vienam iš mūsų centrų, tai yra sporto rekreacijos centre, stadione esančias vietas, tai visi tie, kurie grįžta, mes šiandieną galim juos apgyvendinti. Tai jie bus apgyvendinti, ar vis dėlto jie savai izoliuosis namuose? Tai vienas dalykas, kad mes jūsų šautuvų negalim priremti ir mes negalim jūs sakyti, kad eikite ir panašiai. Mes visiems sudarome sąlygas apsigyventi mūsų patalpose. Mes esame sukūrę sąlygas, kad galime visus, kurie grįš, šiandieną mes jūs apgyvendinti. Bet ar susisiekėt su kolektyvo vadovu, kuris ir vežė, ta prasme, kaip jie nusiteikia, ar jie tikrai nusiteikia priimti savivaldybės siūlomus? Šiandieną mes tikrai rūpinamės, kad būtų pirmiausia punktas paleistas. Ar susisieks, aš manau, kad pirmiausia, ar jau grįžo, ar keltas parkeliavo, kaip Klaipėdoje patikros punkte, kiek mūsų gausim informaciją, kiek jų grįžta į Alytų, gal kiti kažkur kitur išvažiuos, tai čia priklauso nuo jų. Labadiena, tai iš tikrųjų dėl šito, kas šiandien naujai įsigaliojo, yra visos didžiosios savivaldybės patikė užklausą ministerijai, kad išaiškytų, kaip tai turėtų būti. Nes pagal dabartinį parašymą ministro įsakymo, tai yra taip, Vilniaus savivaldybė. Ar Kauno, ar Klaipėdos, tai yra į kur pargrįžta centralizuotai, juos visus izoliuoja, juos visus tuo transportu nuveža į saviizoliacijos vietas ir per parą laiko išskirsto į tas savivaldybės, iš kurios žmogus yra. Bet kiek dabar mums skambina, tai žinom, kad į Vilnių jau dabar yra parskridę, parvykę ir jie visi yra paleisti dėtis kur kas nori. Vadinasi, nevykdo didžiosios savivaldybės to. Tie žmonės, kurie su mums šiandien parskridę susisiekė, mes organizuojam, važiuoja mūsų transportas, juos persiveš, jie karantinuosis pas mus. O su keltu, kurie mes jie visi keltų? Su keltu, kurie grįžta, mes kalbėjom su jais, jų alytiškių bus 13. Ir lygiai taip pačiai juos turėtų Klaipėdos savivaldybė karantinuoti, tada mes siunčiam transportą ir juos persivežam. Šiandien dienai... Iš kelto jie šiandien ne visi grįžta, šiandien 7 tiktais ir iš Vilniaus yra 3, kiek žinom. Bet skambučiai eina pastoviai, tai tas skaičius tikrai yra šiai minutei, bet tai nėra šiai dienai. Aš norėjau pasiteirauti, jūs kalbate apie Dainavos dalyvius, kad 3, 7, ar ten apskritai apie alytiškius? Apskritai mes kalbam apie alytiškius, tai yra tos žmonės, kurie čia deklaruota gyvenama vieta, bet paskutinių dienų tendencija rodo tą, kad žmonės net negyvenę 10 ar 15 metų šeimom grįžta į čia ir mes vis tiek juos turim apgyvendinti, nes jie anksčiau buvo alytiški ir anksčiau gyveno. Atsiprašau dar prie to paties, aš dar noriu pasitikrinti dėl Dainavos konkrečiai. Jūs kažką tai žinot, kur jie grįž, kaip jūs juos pasiims dėl Dainavos ansamblio, kai aš žinau, ten 30 žmonių yra. Tai vienas klausimas ir kitas dalykas, sako 10-15, tai jie grįžta jau ten iš tų valstybių, kur jie dirbo? Jie grįžta iš tų valstybių, kur jie dirbo ir gyveno. Jau grįžta nuolatiniam gyventi? Turim kelias šeimas, kur jau ir praeitą savaitę mes karantinavom kelis asmenis, tai jie grįžta nuolatiniam, kaip jie sako, grįžta nuolatiniam gyvenimui, nes Lietuvoje geresnė medicinos priežiūra. O dėl Dainavos ansamblio?
dėl Dainavos ansamblio, tai kaip ir sakiau, teoriškai turėtų Klaipėdo, kadangi jie parplaukė keltų, teoriškai Klaipėdo savivaldybė turėtų juos izoliuoti ir mums paskambinti, kada pasimti, tada mes juos parsivešim. Jūs žinot skaičių konkretų? Mes žinoma Alytiškių skaičių, tai yra šiandien 7, rytoj 6. Dainavos. Dainavos, šiandien 7, rytoj 6. Kolegos klausimų, jei ne, tai gal... Dar vieną klausimą, jeigu galima, dėl savivaldybės. Savivaldybė kaip dabar dirba, karantino sąlygų ar ne? Aš turiu omeny pats pastatas, nes mes patys susidūrėm su tą situaciją, kad į savivaldybę patogų jie sako, kad karantinas jūs negalite įeiti. O po to rašo laiškiniu, tai jūs ateikit pas mūsų kabinetą. Didžioji dalis miesto savivaldybės ir visų kitų įstaigų dirba karantino sąlygomis ir žmonės, kurie gali nedirbti ir kurie gali dirbti iš namų, dirba iš namų. Kai kas atvyksta į savivaldybę pasimti kažkurių dokumentų, atsispausdinti, atsikopijuoti, įkelti į sistemą, bet didžioji dalis savivaldybės darbuotojų dirba nuotoliniu būdu. Pagal poreikį. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.